Skaidrinam, pažiūrim, skaidrinam Vilniaus rajoną. Nedėvo baimingi politikai. Rekordas 14 minučių, 10 čekių. Tele 2 5G namų internetas. Greičiau, pigiau ir visai labiau. Ir dar gali laimėti Xiaomi televizorių kasdien. Okay. Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai. Daugiau reklamų davai. Ir pirkinių draudimo. Šiaulių bankas. Visų visų bankas arčiau jūsų. Skaidrinam šiandien keliauja į Vilniaus rajoną. Čia savivaldybės administracijoje yra posėdžiams skirta patalpa, kurioje eksponuojami du esminiai dalykai. Jėzaus atvaizdas ir kvietimas jam būti savivaldybės karaliumi. Jeigu sutiks, jie turės antrą vardą Mindaugas III. Kaip tu drįsti? Prezidento Gitano Nausėdos palinkėjimas patirti daugiau bendrų susitikimų svečių knygoje. Žodžiu, jei su Jėzum nepaeis, Gitanas pasiruošęs būti atsarginiu rajono monarchu. Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga, jos dauguma čia šeimininkavo nuo pat Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo laikų ir dabar LLRA Vilniaus rajono savivaldybės taryboje turi daugumą. Tačiau po stebuklo prie Riešės 23 metais netikėtai patyrė skaudų smūgį, kai jų atstovas paskutinę akimirką pralaimėjo dabartiniam merui, jaunam socialdemokratui Robertui Duchnevičiui. Gal todėl jokių problemų... Ta prisimenu, žiūrėjom, jo ten buvo steigmena tokia visai, kad laimėjo vienas tokių didesnių apsetų. Draujant su savivaldybe ir meru, dėl skaidrinam dokumentų nekilo. Tačiau skaidrinam pavarčius administracijos pateiktus dokumentus, kilo įspūdis, kad bent jau 19-23 metų kadencijos metu oficiali Jėzaus Kristaus globa, kai kuriuos nominaliai dievobaimingus politikus veikė mažiau nei tarkim kai kurios Vilniaus regiono degalinės. Arba Vilniaus rajone dar galioja prekyba indulgencijomis. Surink 100 čekiukų ir tau bus atleistos visos nuodėmis. Dabartinis meras Duchnevič, nors ir gavo maksimalią išmokų sumą praėjusios kadencijos metu, degalus pirko dažniausiai už grynus, naudojo tik 3 mokėjimo korteles ir paliko tik 8 MC degalinių tinklo ir 4 alaušo tinklų nuolaidų kortelių pėdsakus. Tad didelių pretenzijų jam neturime. Per kadenciją Vilniaus rajono tarybos nariai galėjo kompensuoti dėl savo veiklos patirtas neturėjo 10 tūkstančių eurų ir beveik visi tuo pasinaudojo. Reglamentas nurodo, kad išlaidas pateisinantys dokumentai turi būti išrašyti tarybos nario vardu. Na, tačiau taip nebuvo. Politikai pirko kūrą ir tiesiog nešė čekius. Be jokių įvestų pirkėjo duomenų ir niekam neužkliuvo. Kartais akivaizdžiai tie čekiai buvo tiesiog pirmi pasitaikę po ranką. Na, kaip pavyzdžiui, tarybos narys Tadeuš Olševski, jis buhalterijai pateikė degalinių čekius, kurie buvo išrašyti su savivaldybe ir jo veikla nesusijusiems juridiniams asmenims UAB Asorta ir UAB Moto Marin. Per kadenciją Olševskiui buvo išmokėta maksimali kompensacija už patirtas išlaidas 9,5 tūkstančio eurų. Siekiant sumažinti manipuliavimą kūro pirkimo čekiais, rajono savivaldybė buvo įvedusi tvarką, kuri turėjo užtikrinti tam tikrą tarpinę kontrolę. Tai yra tarybos narių išlaidų ataskaitas pirmiausia turėjo patvirtint parašiukais tarybos komitetų vadovai. Problema tik ta, kad tų komitetų vadovai ir yra vieni labiausiai prisidirbusių. Nuo jų ir pradėkim. Stanislav Adamaitis, tarybos kaimo vietos ūkio ir teritorijų planavimo komiteto pirmininkas Lenkų rinkimų akcija. Per kadenciją savivaldybė numeldžia maksimalią 9,5 tūkstančio eurų sumą, kurią pateisino vien tik skirtingo kūro pirkimo čekiais. Turime abejonių, ar iš tikrųjų naudojo kūrą savo tarybos nario veiklai vykdyti, o ne degalinėse gaudė svetimus čekius. Labai dažnai prie Rudaminos esančioje Jositos degalinėje pasdirbančio operatorė Anna S. Įsitikinome, tai yra legendinė asmenybė Vilniaus rajone. Realiai ji galėtų būti tik... Jo, tipo čia, žinai, 8-1 tinklo, 4 kito tinklo, nu ką čia? Čia, tipo, tu priekaištų nėra, švarus, praeik. Šitas, per 14 minučių, 10 čekių, žinai, okay, apie jos pakalbom. Savivaldybės karalienė. Vertinant užmojus, tai gana kuklių maklių pridaręs politikas. Nebent tai, kad pirkdamas kūrą įvairiose degalinėse, naudojo, kad būtės aišku, naudojo mažiausiai 32 banko mokėjimo korteles. Nu, matot, jau pasiekėm tokį lygį, nu va, kai 32 mokėjimo kortelės yra vadinamos kukliomis maklėmis. Galima įvesti taisyklę. Jeigu žmogus mokėjimo kortelių turi mažiau negu dantų, iki baudžiako netraukia. Ana Miliuškevič, tarybos sveikatos, šeimos ir socialinių reikalų komiteto pirmininkė Lenkų rinkimų akcija. Per kadenciją gavo... Bent tiek smegenų užteko, kad nekomentuoti, nes tie, kur komentuoja, tai tiesiog jaiks. Pilnus 9,5 tūkstančių eurų kompensacijos. Savo duobį išsikasa tiesiog. Naudojo 33 mokėjimo korteles. Vis dar primenu, dantys. Ponia Miliuškevič taip pat dažnai užsukdavo į Rudaminą pas kasininkę Ana S. į Jozitą. Čia atrodo dažniau lankomasi negu bažnyčioje. Ir man atrodo, kad Anos S pavardė yra Svionta, šventoj.
Dar Miliškevičius pasižymėjo tuo, kad važiuodavo į Neste degalines šaudyti svetimų čekių. Galima būti kurti prielaidas, kurti fantastiškus pasakojimus, kaip ir kelias minutės politikų rankos painiojasi tarp kūro pilimo žarnų, tačiau Miliškevičius ir ypač kai kurių kitų jos kolegų pavyzdžiai rodo, kad kurti ar sapnuoti yra beprasmis užsiėmimas. Neste kūro čekiai buvo tiesiog tikslingai medžiojami tūnant prie automatinės degalinės. Na, pavyzdžiui, 22 metų, lapkričio 24, per 2 minutės 25 litrai benzino už 35 eurus atsiskaitant skirtingomis mokėjimo bei nuolaidų kortelėms. 22 balandžio 4, 3 minutės 23 litrai dizelino ir 12 litrų benzino už 60 eurų yra tavo. Skirtingos nuolaidų kortelės ir mokėjimo būdai. Tatjana Markova, tarybos švietimo, kultūros ir jaunimo reikalų komiteto vadovė, Lenkų rinkimų akcija. 19-23 taip pat gavo maksimalią išmokų sumą. Su tarybos nario veikla susijusių išlaidų nomenklatūra išskirtinai kūras. Savaime suprantama, ir benzinas ir dizelinas. Ponia Markova, pirkdama kūrą per kadenciją atsiskaitė mažiausiai 17 skirtingų mokėjimo kortelių. Daugeliu atveju atsiskaitinėta ta pačia kortelė 0,39. Ir tai ko gero buvo ta, kurią Markova ar jos artimieji turėjo savo, o ne svetimoje piniginėje. Markova yra viena iš savivaldybės dvigubų dublių degalinės lyderė. Savivaldybių Domantas Sabonis. Jais vadiname tokius, kurie mažiausiai po 10 litrų degalų pirko bent 2 kartus per dieną. Ir tokių pirkimų atradome bent 8. O ten jau tikra mokėjimo kortelių kakofonija. Na, gal ir ne fonija. Iš galingesnių dublių 23 balandžio 3 dieną 102 litrai degalų už 138 eurus. Markova ieškojo kvailių, esą per porą valandų... Pla, 23 balandį... Tačiau, kai vyko skaidrinam? Pa, kada? Kada pirmas epizodas skaidrinam prasidėjo? Ha. Skaidrinam 2023. Mes prisimėt tiksliai, kada prasidėjo? Pala, aš jeigu scrollinsiu... Tapino Substack, aš turėčiau rasti patį pirmą postą. Ai, bet jis ten ir kronikas deda, nors su tagu yra... Net kaip suprasti. Apstekas tūpas biškai. Jo, aš nemoku substekų gal naudotis tiesiog, nes man pradeda mesti... Ai, ne. Ne, viskas gerai. Tai pinigų ištaškimo kadencija Neringos pavyzdys buvo 2003 kovo 1. Tada kovo 17 jau paskelbė planas ir darboj... Eigas vyraudybių žemėlapį, tada balandžio 4, tai čia vieną dieną prieš Eigas jau mažiai, kai ėjo. Nu, tai taip pati pradžia buvo ir galimai dar nesusivokė, kas vyksta realiai. Bet jau buvo prasidėję, nu, bent jau kurį laiką, ten kelias dienas, tarkim. Bet dar... porą savaičių maks, tipo, nuo pirmo to, kai paviešino ten, tipo, tą... Prienų, bet dar nebuvo įsivažiavę, Neringos jau atrodo šitaip, bet dar nebuvo tipo įsivažiavę visai. Tai dar tikrai galima, kad net negirdėjo apie tai ir dar balandžio 3, tipo pilnų metų. Na, aišku, paskui ten ir po metų dar tą pat šūdą daro kai kurie, bet tarkim. Jos automobilis surijo 50 litrų. 22 Liepos 16, daugiau nei 70 litrų už 123 eurus. Toliau, čia, Anton man, Felix Stankevič, tarybos teisėtvarkos ir savivaldos plėtros komiteto pirmininkas. Lenkų rinkimų akcija. Antrojo pandemijos karantino metu suturėjęs savo apetitą išmokoms ir išsiurbęs iš savivaldybės 200 eurų mažiau negu galimas maksimumas. Na ir taip, 9300 eurų. Pirdamas kūrą degalinėse panaudojo mažiausiai 28 mokėjimo korteles. Radoma porą atvejų, kai pirmininkas degalinėse kūrą pirko dvigubais dubliais. 23 balandžio 3, beveik 80 litrų dizelino ir benzino už daugiau nei 100 eurų, žinoma pas gerąją fėją Ana S. Jozitoje Rudaminoje. Ana S. pirkėjus veikia kaip gera barmenė. Lengvai įkalba paimti dar po vieną. Tarp staptelkim, nes 23 balandžio 3 buvo įtempta diena Anai S. Ji mušė čekius ne tik Stankevič, bet jau ir minėtai Markovai. 13.26 Stankevič dizelinas, 14.8 Markova dizelinas, 16.6 Markova dizelinas ir 19.08 Stankevič benzinas.
Anna, kokia tu svarbi Vilniaus rajono politikams? Štai taip greičiausiai elgdavosi su Anna rajono politikai. Ne ваше имя, небесная манна. Вашим величеством пусть вас зовет другой. Ах, разрешите звать вас просто Анна. Быть вашим... What the fuck is this? Čia aš ir jūsų mamos nešikau. Artūras Želnys, kontrolės komiteto vadovas, centro dešinės koalicija, šiaip liberalų sąjūdžio atstovas. Bendra pono Želnio per kadenciją gautų išmokų suma irgi beveik 9,5 tūkstančio eurų. Ar liberalusis politikas, ko nors skiriasi nuo Lenkų rinkimų akcijos kolegų taryboje čekikų klausimų? Nelabai. Gal net juos lenkia. Na, bent vienas rytis, kur liberalas Vilniaus rajone lenkia Lenkų rinkimų akciją. Želnys per kadenciją degalinėse paliko 43 skirtingų mokėjimo kortelių pėdsakus ir į mūsų elektroninių paštų pateiktus klausimus apie tai neatsakė. Tačiau normalu, kam trys kortelės, o ką? Aš galiu tik tai, kaip pasakyt, sakykim, taip pakomentuoti, kad... Guys, jiem beveik metų reikėjo, kad nebekomentuotų savo situacijų, tai chill. Guys, turim dalbajobą, kuris komentuoja savo situaciją. Atsuksim, paklausysim, nu pakomentuok, apsigink. Tai, kad tu pasakys dabar tiesiog grinai, tau padės ir apsiginsi. 100% bus. Aš galiu tik tai, kaip pasakyt, sakykim, taip pakomentuoti, kad vakar gražinau visus, vat, kiek per 4 metus buvo. Ai. Visas išlaidas, kiek čia susidarė 9631. Nu, kaip apsisprendžiau, galvoju, kad sugražinsiu, nes nu neprisimenu, kas kaip ten buvo. Ir kažkurias galiu pagrįsti, kažkurias negaliu pagrįsti. Nu, tai nenoriu, kad kažkokio abejonėms palikti. Įdomu tai, kad apsisprendimo... Aš galvojau kažką nesąmonės kurs. O jis tiesiog gražina pinigų. Okay. Čelniui atėjo tik sulaukus Skaidrinam skambučio. Nors Skaidrinam dirba jau daugiau kaip metus ir teoriškai politikai turėjo žinoti, kad ateis ir jų eilė. Praktiškai, turbūt galvojo, kad gal praslys. Kaip sakoma, tikėkis geriausio, bet ruoškis Laisvės televizijai. Prielaida, kad Želnys, švelniai tariant, yra svetimų kūro pirkimo čekių degalinėse gaudytojas, paaiškina, kodėl jis degalinėse lankėsi ir po 2, ir po 3 kartus per dieną. Pažiūrėkime. 23 metų, vasario 24, 2 minutės nestėje, 43 litrai dizelino už 70 eurų. Skirtingi mokėjimo būdai. Visiškai nereiškia, kad pirko ir pylė. Greičiausiai pastvėrė likusi svetimą čekį. Vos po 2 dienų, 3 minutės automatinėje Circle K, po 25 litrų dizelino ir benzino už beveik 80 litrų. 22 liepos 9 Želnys pateikė 3 automatinės ir kalkiai čekius 2 už dizeliną, 1 už benziną ir 110 eurų. 13.43 čekis antroje kolonėlėje apmokėtas kortele, 13.47 21 sekundė pirmoje kolonėlėje kita kortele, po 14 sekundžių ketvirtoje kolonėlėje grinais. Atrodo, kad rajono liberalų lyderis tiesiog lakstė tarp kolonėlių ir stvarstė čekius. Na, šiaip jau tikrai įžūlu. 23 metų kovo 8 per 2 minutes 58 litrai benzino ir 12 litrų dizelino iš kolonėlės ir 115 eurų į kišenę. 22 balandžio 3 39 litrai benzino ir 6 litrai dizelino per 4 minutės, spalio 25, 3 minutės, 102 litrai benzino už daugiau nei 100 eurų. Birželio 4, 5 minutės... Čia grinai, kaip aš kortas kolekcionuoju, taip jie tiesiog korteles, kaip aš nu... Grinai, jie turi daugiau kortelių negu aš kortu, actually. Ir kaladžių pirkimai už daugiau nei 160 eurų. Kortelės, aišku, skirtingos. Lapkričio 6 vėl 2 pirkimai per keletą minučių už 80 eurų. Dizelinas, benzinas, skirtingos kolonėlės. Štai toks tarybos kontrolės komiteto vadovo elgesys. Atrodo, kad Želnys gyveno tose automatinėse degalinėse, tykodamas svetimų čekių. Sutinku, aišku, po tiek metų, aišku, turėjau, sakykim, galvoti ir taikyti kažkokius standartus visai kitus. Bet dariau kaip ir visi, nu kaip pasakyti, atsiprašau, sakykim, savo rinkėjų, savo, kai kurios nuvyliau, į pat save nuvyliau. Toliau, Tadeuš Andžajevski, dabartinis tarybos kaimo okay. ūkio ir teritorijos planavimo komiteto pirmininkas, Lenkų rinkimo akcija Vilniaus rajono degalinėse palikęs 18 skirtingų mokėjimo kortelių. Jis iš tų politikų, kur bando paaiškinti, kad turėti 18 kortelių yra įprastas dalykas, o ne tiesiog svetimų čekių surinkinėjimo mechanizmas. Vienas pagrindinis bankas, mano Svetbankas, ir dar porą sąskaitų turiu kitose skirtingose bankuose. Tai čia kokios 3 būtų, kaip suprantu? Taip. Nes mes suskaičiavome 18, tai galvojame, iš kur galėtų būti tiek. Jūs suskaičiavo tikriausiai per visą kadenciją, bankai, nesaugumų sumetimas ir ten vienas inovacijos keičia kortelės, kiek tokių kortelių buvo pakeistas, aš nežinau. O kaip dažnai bankai jums saugumo sumetimais keisdavo tas kortelės? Kai...
Kai jie pradeda kalbėti, va tada ir man patinka. Ta, o tai kaip dažnai saugumo sumetimais, kai taip, nu, tu tiesiog kasi savo duobę, kai tu tik kalbi tiesiog kiekvieną kartą. Ir pradedi mazinti, tipo, tris kortelės jau, o tai radom 18. Nu, tai čia greičiausiai man pakeitė banką saugumo sumetimai, žinai. Suskaičiavome 18, tai galvojame, iš kur galėtų būti tiek. Jūs suskaičiavo tikriausiai per visą kadenciją, bankai, nesaugumo sumetimas ir ten vienas inovacijos keičia kortelės, kiek tų kortelių buvo pakeistas, aš nežinau. O kaip dažnai bankai jums saugumo sumetimais keisdavo tas korteles? Bankas keičia, ne aš prašau, atsiunčia naują, o tą seną panaikina. Tai jūs net užklausos nesiūsdavot naują kortelį, o jums tiesiog atsiūsdavo naują kortelį į namus? A jums to nedaro, visiems to daro. 18 yra legalu tinka pikantiškuose tinklalapiuose, o ne atsiskaitimuose už degalus. Jo pateiktuose dokumentuose dar didesnis dvigubų apsipirkimų skaičius. Jis gal ir nežvejojo svetimų čekių kaip želnys, tačiau pirkimų istorija įspūdinga ir kartais be jokios logikos. Na pavyzdžiui, 23 kovo 6 naktinėjantis Andžajevskis vidurnaktį atsiranda Orlen degalinėje Vilniaus Žirmūnuose. Perka beveik 50 litrų dizelino už 80 eurų. Per 2 valandas degalus ištratina ir vėl toje pačioje degalinėje 2 valandą perka dar 12 litrų dizelino. Ar būna, kad ir vidurnaktį su kolegomis pilatės kurą? Visko gali būti, nu tai, vidurnaktį negalima važiuoti? Po poro savaičių jis jau anksti ryte įsipila 20 litrų dizelino ir po pusvalandžio grįžta antram kartui 41 litrui. Čia, aišku, jau yra Josita ir Anna S. Man atrodo, kad vizitai pas Anna yra kaip prisirašymas rajono savivaldybės taryboje. Kol nepaėmė į čekių iš Annos bent už 50 litrų, negali vadintis tikrų tarybos narių. Toliau apvalidata 22, 02, 22. 12.53 politikas perka 26 litrų dizelino, po valandos degalų pristinga ir perka 36 litrus Jozitoje pas Ana S. su skirtingomis kortelėmis. Na būna juk taip, perini per miesto barus, bet visi pabaigoje užsaki į savo mylimiausią barą prie namų. True. 22. So true. 20. A, vat jau tada Andžajevskis žvejoja kūro čekiukus neste degalinėje. Gal ir ne super gausus laimykis, bet vis šista 702 eurai už 40 litrų degalų per 3 minutės. Daugiau matyt nebuvo laiko ar čekio. Gerai, kad mėgstame tą patį. Laisvę, grįno orą ir skaniausia juoda duona. Kartos keičiasi, ryšys išlieka. Visiems viena agotos duona. Ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė North Current? Man įdomu, kind of weird. Nu, ir jau ne pirmą kartą matau agotos duonos tą reklamą, bet why? Nu, tipo, ar čia tiesiog brand awareness mėgina kažkaip, nežinau, įeiti rinką... Bet, nu, tokį keistą dalyką reklamuoti per laisvės tavo, ne, biškiuką keistą. Bet, tipo, jeigu tu nori, I guess, savo brandą prastumti, nes aš nesu net girdėjęs, tai I guess... Palauk, jūs rašote remėjus, grėmėjai, taigi. What? Kodėl jūs tą parašė tą būdų? Aš suprantu, ar aš kažką praleidau. Ar, ne, man atrodo, mes susidūrim su ta situacija, kur jūs iškai nesuprato, apie ką aš kalbu. Gerai, iš naujo, aš paaiškinsiu, kas man yra įdomu. Ne tai, kad remėjas yra, aš suprantu, kad čia remėjas, ar kad buvo rinko ir išėjo iš rinkos. Aš klausiu, kad keista, ne kažkokia tech kompanija, ne... Nežinau, NordVPN, kur ten gali būti ar kokie nors visokie, o tiesiog duona. Kas yra gan keista? Ar dažnai mato duonos reklamas per Laisvės TV ar panašias laidas? Ne Fantazijos LT, ne kažką, bet duona tiesiog. Tai yra labai neįprasta ir keista. Raskai dar bent vieną laidą Lietuvoje, kur buvo duona reklamavos. Ir tada pasakokit man, nesuprantu, kodėl tau keista. Ar jūs mane gaslightina čia? Bent vieną laidą, visoji Lietuvos YouTube, visoji, bent vieną laidą, kur duona reklamavos. Žiauriai neįprasta, žiauriai keista, todėl ir sakau, kad keista ir aš galvoju, čia naujas brandas ir mėgina į rinką ateiti ir būtent va taikosi... Tokį žmogų, kur, tipo, nežinau, nu, duoną visi perka, bet, tipo, tokį žmogų, kur nebus pripratę prie savo brandų dar, aš nežinau, nes yra gan keista. Tada Makintošas apie televiziją pradėjo, aš karočiu, aš... Jūs turit mane trolinti.
Nu, sėk, turis mane trolint. Kai jūs tokius parašus komentarus. Laida ar internetė laida? Taip, taip, žinai. Matai, naujas skaitrinam video. Gerai, žiūrim toliau. Matėt donos reklamą? Laisvė grina orą ir skaniausia juoda. Ai, čia, tu sakai, čia alų reklamuoja jo, nes alų iš donos gamina jo. Kokia čia. Duona. Kartos keičiasi, ryšys išlieka. Visiems viena agotos duona. Ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė North Current? Ai, nu var. North Current, tai visokai jo. Kurkime ir aukime drauge. 22 spalio 25, 2 Anos S čekiai per 3 minutės. Sausio 18, 2 Anos S čekiai už 64 eurus. 22 sausio 15, dar vienas Andžajevskio naktinio gyvenimo epizodas. Vidurnakį 36 litrai benzino pas Ana S Jozitoje, po 2 valandų 33 litrai dizelino. Dabar man jau neramu dėl Anos S, kada ji ilsisi. Dvigubo Andžajevskio pirkimų darado metų balandžio 4, gruodžio 10, 12, 16 dienomis. Buvo kartas, kai prireikė 3 čekių per dieną. 10 valandą ryto čekis duona valgo. Rankų, o 12 ar 14 valandomis iš mūsų Anos S. Aišku, Ana mušė ir benziną, ir dizeliną. Neprisimenu. Lygiai taip pat, kad gal ir jūs prisimenat, kad ten 22 ar prieš 5 metų ar su šeima kartu pylėt, ar su draugais, ar buvot komandiruotai ir kad tu važiavot su kolegom ir tada kolegos gal mokėjo. Tai tokį dalyką tikrai neatsimenu, jeigu jūs ten turit kokią ypatingą atmintį, tai aš sveikinu jūs, aš tokios atmintis neturiu. Toliau apie kai kurios kitus tarybos narius, kuriems Jėzaus Kristaus įtaka nedaug tai reiškia. Tarybos naudoto mokėjimo kortelių skaitlingumo čempionas, liberalas, žinomo žmogus, Europos parko ir Liubavo muziejaus įkūrėjas Gintaras Karosas. Jo šią kadenciją savivaldybės taryboje nebėra, o jo pateiktuose kūro pirkimo dokumentuose 45 skirtingų mokėjimo kortelių atžymos. Kad žinomas visuomenės veikėjas piknaudžiauja akivaizdžiai matyti, paėmus, kad ir du jo atsiskaitimo mėnesius. Na pavyzdžiui, 23 sausį vasarį. Visi jo čekiai yra paimti iš tos pačios automatinės Neste degalinės. Ir visur, kiekvienam čekyje, kortelės skirtingos. Vasario 20 kortelė 6210, vasario 17 1580, vasario 7 0993, vasario 2 6357, sausio 21 5575. Atrodo, kai jis savo vardą girtas rašėsi. Čia Vilniaus dalykai, Vilniaus rajono dalykai, gerai. 14-4836, sausio 12-5302. 7 čekiai, 7 skirtingos mokėjimo kortelės per 2 mėnesius. Bendrauti su skaidrinam, Karosas nepanoro. Dėl projekto skaidrinam skambino. Norim jūsų komentaro. Šitas Karosas neužkibo ant Laisvės TV kabliuko. Liaudės patarlė, nenori bendrauti su skaidrinam, bendrausi su STT. Miroslava Klim, kitas įdomus personažas. Per kadenciją išlaidas patvirtinčius dokumentus, kuriuose suskaičiavome bent 11 skirtingų mokėjimo kortelių, apie jas papasakoti Klim nesiteikė. Ponios degalinių Klim geroji fėja buvo Vilniuje, Bražionio gatvėje įsikūrusios degalinės Baltic Petroleum operatorė arba operatorius E. Sibik. Buvo iš tiesų mėnesių, kai Klim minėtas degalinės darbuotojas aptarnavo tik jisai iš tiesų mėnesius. Pavyzdžiui, 22 spalį, liepą, gegužę, balandį ir vasarį. Na, tai tikriausiai tiesiog teikia čekius. Edita Klimaševska, Lenkų rinkimų akcija. Kūra, aišku, labiau mėgo pirkti pas žinoma ką, Jozitos Ana S. Kartais po 2 ar 3 kartus per dieną, jos sąskaitoje 30 skirtingų mokėjimo kortelių, suskaidrinam bendrauti jį nepanoro. Na, ir keletas pavyzdžių. 22 metų spalio 25, 8.22, Ana S. muša Editai 20 litrų dizelino, 8.54, dar papildomai 16 litrų dizelino. Mokėjimo kortelės, aišku, skirtingos. Kiek anksčiau, rugsėjo 3, politikė pas gerąją Jozitas fėją jau pylė benziną, o po 6 minučių vėl benziną. Iš viso 72 litrus, na, kokiems 800 km kelio už 116 eurų, bet per 6 minutes. Jeigu reikalas prispirdavo, Ana S. galėdavo pagelbėti ir su trimis čekiais per dieną. Taip kaip pavyzdžiui 23 kovo 22, dvi skirtingos kortelės ir grinieji, trys čekiai už 122 eurus. Neblogas grobis. Su tokiais rezultatais lengvai galėtų tapti čekių medžiotojų būrelio pirmininkė. Dar viena pretendentė į dvigubų dublių lyderio poziciją taryboje, Janina Šokaitinė, LSDP. Jos pateiktuose dokumentuose 23 skirtingos mokėjimo kortelės. Su viena kortele benzinas ryte, su kita kortele dizelinas vakare. Nenustepčiau, jeigu ponia socialdemokratė dar turi atskirą kortelę, su kuria susimoka už pieną, atskirą kortelę kefyrui, atskirą kortelę grietinai ir taip toliau. Na pavyzdžiui, 23 vasario 22 kūro difuzija. Statetos degalinėje su skirtingomis kortelėmis 2 minučių skirtumo mušti ir benzino ir dizelino čekiai. Liepos 15 toje pačioje statetoje Šokaitinė pakyla į dar rimtesnį čekių medžioklę. 7:30 ryte benzino
benzinas už 85 eurus su kortele 8099, 747 benzinas už 94 eurus su kortele 8556 ir galiausiai 753 benzinas už 20 eurų už grynus. 3 čekiai per 23 minutės ir beveik 200 eurų į kišenę. Šokaitinė viena iš nedaugelio tarybos narių, kurie atsakė į skaidrinam užklausą. Jos paaiškinimas žemiau. Suprantu, kad kyla klausimai dėl mano išlaidų pateisinimo. Praėjusios kadencijos laikotarpiu esu patyrusi rimtų sveikatos problemų. Prireikus pateiksiu tai patvirtinančius dokumentus. Esmė ta, kad laikotarpiais, kai pati negalėjau vairuoti automobilio, naudojosi kitų asmenų pagalba pavėžėjimu. Žinoma, aš jaučiu pareigą šiems asmenims apmokėti jų išlaidas, todėl apmokėdavau jų pateiktus kvitelius už kurą. Na gerai, bet kaip tai paaiškina statetoje per kelias minutes susirinkinėjamus skirtingus benzino ir dizelino čekius? Kodėl pas mane yra dizelinas ir benzinas? Ir galbūt net dujos. Nes per visą tą laikotarpį man atliktos 6 operacijos. 3 kojų ir 3 akių. Todėl aš turėjau pasinaudoti kitų žmonių paslaugom. Ir tam, kad galėčiau apmokėti, aš imdavau iš jų kvitus ir taip gražindavau už suteiktą pagalbą. Bet tai ilgas laikotarpis, kurio metu aš taip ir tarybos posėdžiuose dalyvavau, ir važiuodavau į susitikimus, yra protokolai užpildyti, kur dėl mano dalyvavimo. Ir aš buvau nubausta už tai. Ir man nebuvo net išmokėtas nedarbingumas visas laikotarpis 3 mėnesių. Panašių anomalijų paaiškinimas skaidrinant pateikė ir kitas tarybos narys, konservatorius Vaidas Saugūnas. Jis nebuvo pagrindinių švaistimo čia įdomesnis toks. Dokumentuose radome 13 skirtingų mokėjimo kortelių. Be to, Augūnas buhalteriai pateikė UAB TVM grupę vardu išrašytą kūro pirkimo čekį. Ponas Augūnas mums parašė. Per pastaruosius 4 metus naudojusi 3 kortelėms. Nors to laikotarpiu keičiau bent vieną, tai gali būti ir daugiau. Įmonės čekis matyt pakliuvo per klaidą, išsiaiškinsiu ir jeigu tai tiesa, gražintų lėšas už tą čekį į savivaldybės biudžetą. Dėl likusių kortelių, atlikdamas tarybos nario funkcijas, kartais paprašyti davo visuomeninių padėjėjų ar bičiulių pagelbėti vienu arba kitu atveju, ką nors nugabenti ar nuvežti mane į renginį, o paskui kompensuodavo jų už kurą patirtas išlaidas. Kadangi kalbame apie 4 metų laikotarpį, tai remiantis jūsų analizę, tai nutikdavo nedažnai. Ko gero, skaidrinam patyrimuose, tai yra nauja politikų pasiteisinimo versija. Kada negalėjau vairuoti pats, prašiau kitų, o jų išlaidas padengiau savo vardu. Na ir dabar jau priartėjome prie skaidrinam naršymo Vilniaus rajono. Čia gal tokia visai nieko gynybos, sunkiau įrodyti kažką. Lepilova. Dabar jau buvusi Vilniaus rajono tarybos narė, ilgą metę, bet yra neabejotinas mūsų antiherojus ir visos Lietuvos savivaldybių politikų maklių rekordininkė. Kol kas. Lešku Lenkų rinkimų atstovė taryboje. Antikorupcijos. Pabrėžiu, antikorupcijos komisijos narė, o normaliame gyvenime matematikos mokytoje dirbusi Vilniaus Švento Jono Pauliaus antrojo gimnazijos direktoriaus pavaduotoja ugdymu. Bendra Lepilovos gautų išmokų suma beveik maksimali 9,5 tūkstančio eurų. Tačiau tai, kaip jį žvejojo kūro čekius degalinėse, gniaužė kvapą. Viena po kito vartant dokumentų sektuvus kilo esmingai kitoks klausimas. Kiek kūro pirkimo čekių iš automatinės degalinės galima išsivežti vieną kartą ten nuvykus? Lepilovai netgi nereikėjo pagalbininko. Degalinės operatorius. Ji medžiojo asmeniškai ir labiausiai buvo pamėgusi Neste automatą Vilniaus Justiniškėse. Atveju, kada Lepilova iš degalinės išvykdavo laikydama rankose po 2 čekius, mes suskaičiavome mažiausiai 20. Tai jų net neminėsim. Pradėsime nuo daugiau, nuo 3 dublių ir artėsime link jos pasiekto rekordo. Lepilovos čekių medžioklėje svarbus tik 2 veiksniai. Data ir laiko tarpas rodantis, kiek minučių trukdavo procesas. Atsiskaitimo būdas, kūro rūšis, jai jokio skirtumo. Ir net nėra reikšmingas tų vadinamų panaudotų skirtingų mokėjimo kortelių skaičius 21, nes ir taip yra viskas aišku. Žiūrėkit, 22 lapkričio 16, 10 minučių degalinėje, 4 skirtingi čekiai, 130 eurų į kišenę. Apmokėta grinaisiais mokėjimo kortele, mobiliuoju mokėjimu ir dar kažkokios įmonės kortele. 20 gruodžio 9, 14 minučių, 4 čekiai, 60 eurų. Gruodžio 10, 60 degalinėje, 5 čekiai, 120 eurų. Įdomu, kad ten vienas čekis apmokėtas taip, kaip atsiskaito furistai, su Truck Plus žiedu. 24, pusvalandis, 3 čekiai, 120 eurų. Nu, pažiūrėjau, čia. Čia jau net nėra, tipo, circumstantial įrodymą ar kažką. Čia tiesiog jinai ne savo čekius. Nu, kaip? Turi baust kažkaip? Turi kažkaip nubaust kažkaip? Turėtų? Ne? Please, kažkaip? Nu, tipo... 22 metų rūpiučio 17, 13 minučių, 5 čekiai, na ir to tokia dienos norma. 120. Bet palaukit, jei darė, palaukit, jūs nepatikėsit. Jei darė tą dieną ir akių operaciją ir viską, ir tiesiog ją pavežinėjo 16 skirtingų žodžių, po, tipo, įsėdo į fūrą, žinai, pavežė biškį,
Sugedo fūrą, įsėdo į kitą mašiną, pavežė biškį, įsėdo, tai taip ir gavosi, tai toj pačioj degaliniai, po metrą judėjo, aš, čia net neįmanoma net fantaziją sukurti, tipo niekaip. Eurų. 22 metų balandžio 21, 25 minutės, 4 čekiai, 162 eurai. 22 metų sausio 11, 35 minutės, 7 čekiai, 200 eurų. 7 čekiai. Išmušti 10.49, 10.51, 10.54 įmonės kortelė, 11.05, 11.08, 11.10, dar viena įmonės kortelė, bet jau kita ir 11.24. Ir pabaigoje. Rekordas. Rekordinis. Lepilovos kūro pirkimo per vieną dieną. Dešimtukas. 2021 metų, vasario 12 diena, 14 minučių, 10 čekių. 209 eurai mokesčių mokėtojų sąskaitas sau į kišenę. Visų čekių mes jau net nerodysim, bet štai yra jų laikai. 11.23, 11.25, 11.28, 11.30, 11.31, 11.34, 11.34 po 8 sekundžių, 11.43 ir 11.47. Beje, laimėjo dyzelinas prieš benziną 6-4. O aš nebejoju, kad ponios Elvyros jau ieško bent pusę Formulės 1 komandų. Toks talentas bolidus degalais užpildyti dar greičiau negu dabartiniai mechanikai. Sunku kažką ir pakomentuoti. Su tokiu akivaizdžių, akiplėšiškų ir įžulių viešųjų pinigų piknaudžiavimų skaidrinam dar neteko susidurti. Nu, čia Švento Jono Pauliaus antrojo gimnazijos nėra kaip išsivartyti. Įrodė, kad norint savinti svetimus pinigus, svarbu matematiškai suskaičiuoti, kada gali pastverti daugiausiai čekių. Gerai yra išmanyti kombinatoriką, kaip pasikombinuoti valdiškų pinigų. Nežinau, ką apie šitas rajono maklės galvoja potencialus jų viešpats Jėzus Kristus, bet galvoje sukasi paveikslas, Jėzus išvaro tarybos narius iš salės. Aliejus ant drobės. Autorius nežinomas STT agentas. Nes STT į Vilniaus rajoną tikrai ateis. Amen. Nu blin, tikiuosi einant laikui suvestinės bus, kam kažkas buvo nuo to viso, nes va tokia čia 100% turi kažkaip nubaust. Nu čia negali būti jau tik perspėjimas, ne jau čia ant tiek naglai, nu. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man